Perspėjimas visiems žiūrovas sama. Šio anime personažai tvarkos pažeidėjai, tad nemėgdžiokite šiuo anime, prašau. Ši peržiūra nerekomenduojama asmenims jaunesniems nei 16 metų. Pirmūnas, Chromniko profkė. Romninko profkės ekskursija. Autobusas pilnas budulių važiuoja į Niko nacionalinį parką. Pačiame gale sulaikęs kvepavimas sėdi tipelis. Takenotis Jutaka, 16 metų. Aš Kromniko Fuksų Verhas. Aš patikimas ir puikus karys. Man joks priešininkas ne problema. Net profkės seniai mane gerbė. Bet vis tik turiu vieną problemą, kurią mėginu išspręsti. Problema tame, mane kelionėse labai greitai supykina. Bet man patinka ekskursijos, aš negalėjau jos praleisti. Be to, juk Niko mano mėgstamiausia vieta. Mane apima malonus pojūčiai, kai matau senovinės pilis. Nuo pat pagrindinės mokyklos tęsiasi mano kūno ir dvasios kova. Nesigirsiu, bet aš dar nekarto nevimtelėjau. Žiūrėkit, tokie nuotis realiai įsiutęs. Matyt, kažkas jis smarkiai nuliūdino. Mums derėtų laikytis nuo jo atokiau. Gyventi čia lengva, gyventi čia gražu. Ši vieta vadinasi Krokro. O Kromi niek nesako, kad neturi antrųjų namų. Nustepčiau, jį pavyks rasti laisvą vietą. Oba, kažkodėl autobuso galinės sėdynės laisvos. Štai ir prisėsiu. Blogai. Aš dažnai klysdavau. Bet dabar realiai apsišūdinau. Kągi man daryti? Noriu sušūkti, pizdyk iš čia. Bet jei išsižiuosiu, tai galiu ir apsivemti. Įvažiuojame į kalnų kelią į Rohą. Į Rohos kelias? Jau vieno pavadinimo noriu apsivemti. Koks bebūtų priešininkas, aš niekad nebijojau. Aš laimėdavau vieną mūšį po kito. Bet kai prieš mane Iroho kelias, mane pradeda pilti šaltas prakaitas. Ir kaip ilgai tas bičas sėdės man ant kelių. Galinės, įkliuvau, rimtai įkliuvau. Tiksliai. Kaip nemandugu iš mano pusės, aš iki šiol nenusėmiau kalpoko. Tvaryk iš čia! Prašau, būkite atsargesni, kol autobusas kratosi. Kaltas. Truputį užmetė. Tuo metu Kamijamos akis buvo panašios į žudiko. Nesuklydau. Jis atėjo atimti mano gyvybės. Turiu daug priešų. Visą gyvenimą virš mano galvos pakibusi grėsmė. Turbūt jis yra samdinys kitų fokių. Bet, Kamijama, aš ne šiaip sau Kro, Fuksų Verhas. Turiu pakankamai galios, kad supistinti kalną tokių kaip tu. Tu labai išbliškęs, prašau, kvėpo giliau. Kaltas, tu nugalėjai. Prašau, nejudink manęs daugiau. Takenočiai, ar tau tik kartais ne... Na va, pagaliau susipratėjai. Tai jūros lyga. Nustok vailiojas. Akivaizdu, kad tai pastebėjai. Atleisk. Aš buvau grubus. Nežinojau. Bet prašau, nesijaudink. Aš saugojau tai panašiam atvejui. Prašau, suvalgyk šį pudingą. Tu juk alkanas, ar ne? Prašau, pasigaišink, nors jis šiek tiek patirpęs. Tai mėgantis katulis. Girdėjau, Takenotis suvalgė pudingą ir prarado sąmonę. Dinga, iš kur parovė? Puiku, pasimėgaukime Niko vaizdeliais.
Takenouchi Yutaka, 16 metų. Tas, kuris vadovauja Krofuksams. Jis geras karys ir patikimas žmogus. Jam bet koks priešininkas ne problema. Net profkeseniai jį gerbė. Bet net ir jis turi vieną silpnybę. Ta silpnybė tame, kad jį kelionėje greitai supykina. Bet juk aš netapau nuo to silpnesnis. Takenouchi, turime problemą. Girdėjau, kad Patsuki iš bas profkės pagrobė Maeda. Ką? Aš griežtai prieš muštinės. Bet mes turime padaryti viską, kad jį išgelbėtume. Gal mums dar ką nors pasikviesti kartu? Man teko kelis kartus mušti su bahūrais iš bas. Taip kaip du pirštus apmyšti. Aš pats su jais išsiaiškinsiu. Paskubėkim, Hebrite. Taip, mes pasiruošę. Prašau, sėst į mašiną. Prašau. Gal vis dėlto pėstute nueikim? Galbūt jie kaip tik dabar muša Maeda. Negalime prarasti nei minutės. Blogai. Aš taksų labiau nemėgstu nei autobusų. Juose man staigiai pasidaro bloga. Man bloga vien pamačius taksi. Takenouchi, sėsk greičiau. Be tavęs mes nesusitvarkysime. Jei jie sužinos apie mano jūrligę, tai mano reputacija pablogės. Dar blogiau, negalėsiu savo rajone trintis. Prieš tai, kol sėsime į automobilį, paklausykite manęs. Suprantu, kad jūs skubate, bet tokiuose reikaluose skubėjimas gali pakenkti. Reikia gerai apgalvoti, ką darysime. Gal geriau grįžkime ir... Tiksliai, tai gali būti pasala mums. Galbūt bus geriau, jei mes viską kruopščiai suplanuosime. Matai, tai tiksliai spastai. Geriau viską suplanuokime. Tada suplanuokime viską, kol važiuosime. Štai aš ir automobilyje. Ir be to per vidurį. Sėdim per vidurį. Man trūksta grįno oro. Aš negaliu pabėgti. Ir dar, kokį velnę čia veikia bičas, panašus į dainininką. Ne, aš per daug galvoju apie nesvarbius dalykus. Reikia susikaupti. Sustabdykite automobilį. Ką? Kodėl? Kodėl? Todėl, kad negaliu jūsų į tai įvelti. Nieko nesuprantu. Bas profkė stipri. Greičiausiai ten bus daug kraujo. Prieš tai sakei, kad nebus jokių problemų. Bet kuriuo atveju aš eisiu pėstute, aš išlipu. Ką čia kalbi? Mes visi iš Kro. Kai mes mirštame kartu. Mes neleisime tau išlipti. Aš nustipsiu dar iki muštinių. Atleiskite. Taip. Aš čia dar neseniai ir blogai pažįstu Tokiją. Nieko baisaus, jei pasirinksite ilgesnį kelią. O prieš tai sakei, kad reikia skubėti. Bet mes negalime padėti vairuotojui, jis nežino kelią. Pala, jei pasirinksite ilgesnį kelią, tai aš jus užmušiu. Baig Takenouchi, tai ne vairuotojas. Duok man žemėlapį, pasakysiu, kur važiuoti. Štai. Pasakiau, kad būsiu šturmanu. Bet jei ilgiau žiūrėsiu, šansai, kad vimtelsiu smarkiai didėja. Reikia kuo skubiau rasti trumpiausią kelią. Pirmai pietus per Skandinavijos pusėsarį, po to per Panamos kanalą ir kertame liniją keičiančią... Tai juk pasaulio žemėlapis! O, tiksliai. Be to, Lietuva pažymėta kaip Sovietų Lietuva. Velnės, Takenouchis vėl be sąmonės. Nuo to momento, kai bas profkiečiai pagrobė Maeda, praėjo 2 valandas. Nors jie ir išsikvietė taksi, kad greičiau nusigautų. Bet dėl šoferio, nežinančio kelio, mašinoje vyro įtampa. O ir Takenouchio jūrligė yra savo viršūnėje. Aš negaliu jiems pasakyti, kodėl nemėgstu automobilių. Jei žinočiau, kad važiuosiu, aš suvalgyčiau kažką lengvai virškinamo. Ir iš vis, apie Maeda žinau tik tiek, kad jis yra tik tais mano grupiokas ir nieko daugiau. Man bloga, noriu išlipti. Jau virš valandos mes sėdime taksi. Blemba, kad nueiti iki basų užtenka 20 minučių. Kaltas, mūsų planas neišdegė. Ryškiai ir už taksą dafiga sumokėsime. Na va, turime labai mažai pinigų, tad reikia kuo greičiau išlipti. Netriesk, tėvai man davė taksi kuponų. Ką galime nesijaudinti dėl apmokėjimo, nesvarbu kiek važiuojame, taip kaisida. Tai, galime važinėti kad ir visą dieną. Jūs ką, norite išgelbėti savo draugą, ar važinėti visą dieną užstrigus šiame taksi? Atleisk, aš tiesiog... Jūsų bazaras mane daėdė, užsičiaupkite. Bėda. Už lango nepažįstamas peizažas. Kalnai matosi. Kaltas, atrodo mes netoli nuo mano tėvų namų. Pone šoferi, o kartais nedaunėtas, kad pasirinkai tokį kelią? Na, ir kas dabar bus? Jo, turbūt jau nebeliko laiko gelbėti Maeda. Žiūrėkite, Freidis tyrinėja žemėlapį. Rodo į dešinę.
Galbūt jis žino kelią. Aišku, jis naudoja savo gyvuliškus instinktus. Pone Šoferi, dešinė. Gerai. Kairė. Gerai. Atrodo, peizažas jau pažįstamas. Jei neklystu, tai mes jau arti. Tai buvo ilga kelionė, bet mes jau beveik vietoje. Aš išliesiu visą savo pyktį ant jų. Atvažiavome. Gerai, varom. Parodysim, kokia kromnikų protkė pavojinga. Sumaišysim juos su šūdais. Taip. Debilė, tai juk mūsų profkė. Mes atvažiavome atgal. Kodėl jų vis dar nėra? Atleiskit, aš blogai pažįstu Tokijų. Išversta ir įgarsinta nekomerciniais tikslais, bei skirta pažintiniai peržiūrai namuose. Tekstai lietuvių kalba vertė Liežuvėlis, įgarsino Maspo kartu su Liežuvėliu. Mėla motulė, kitoje pirminas Kromniko profkės serijoje, pagaliau. Šiaip tai neturiu noro pasakyti apie kitą seriją. Apie ką buvo šiandieninė istorija? Atleisk, aš nepamenu.